Laida Darau verslą. Pasakoja apie verslininkus, kurie kuria, vysto, augina savo verslus. Kaip gimsta idėja sukurti verslą vienoje ar kitoje srityje. Kaip hobis arba išmoktas amatas tampa pragyvenimo šaltiniu. Pokalbiai su žmonėmis, kurie vysto naujas idėjas, bei kuria paslaugas ir naujus produktus. Sveiki gyvi, brangus FM99 klausytojai, gera su jumis pasisveikinti, linkėti geros nuotaikos ir gerų kelionių. Atrodo, vasara pasibaigė, jau kaip ir kelionės turėtų į pabaigą, bet žinokit, ne. Mes šiandien apie tai pasikalbėsime su Jenikės kelionių direktorė Veronika Senkute. Labą dieną, Veronika. Labą dieną visiems mūsų girdintiems. Labą dieną, sakau, kelionių vadybininkai Nijolei Matulevičiniai. Labą dieną, Nijolė. Labą dieną. Labai malonu. Mėly keliautojai. Malonu jūs matyti radijo studijoje. Iš Sūduvos atkeliavote, taip? Taip, tikra tiesa, mes esame įsikūrę Marijampolėje. Bet kažkaip atėję ir kolegės mano abidvi yra iš Dzūkijos krašto ir taip norim labiau suaktyvinti šitą visą tokį pietų regioną, kad jie labiau pažintų kelionės ir kokios įvairios jos gali būti. Ar aktyvi buvo vasara? Kokia buvo vasara? Tokia labai karšta buvo šiais metais. O kaip kelionių prasme? Ar žmonės keliavo? Nu taip, iš tiesų tai taip. Mes esam tie kelionių agentūra ir kelionių organizatorius. Taip. Ir vat būtent apie šitą veiklą aš nenorime ar pašnekėti, kad organizuojam kelionės autobusu tiek pavieniam asmenim kiekvieną savaitgalį, tiek įmonėm ir įvairaus pobūdžio kolektyvams. Ir šiais metais turėjom tikrai užpildytus visus savaitgalius. Ir toliau vat pildom ruduo pas mus lygiai toks pat aktyvus. Fantastika, tai belieka tik džiaugtis ir tada labai smalsu būtų sužinoti, o kokios iki jūs įsiminėte apie keliones, kad savaitgalį buvo užpildyti, kad organizuojate įvairiems kolektyvams. Tai aš tada ir prašysiu pasakoti, kokios tai yra kelionės, ar tai skrydžiai, ar tai autobusu, ką jūs tokio smagaus iš tiesų siūlote norintiems gerai praleisti laiką? Aš kaip vadybininkė, gal daugiau koruojanti autobusinės kelionės, tai tikrai pasakyčiau, labai daug šiemet buvo smagių kelionių, tai Lenkijos kraštas, Gižičkas, su Vilko guoliu įspūdingai istorijom, Šventa Lipka klausėmės vargonų pasirodymo ir labai, labai, labai įdomi kelionė ir ateinantį šeštadienį, tai yra Latvijos kraštas, Liepoja, Kuldiga ir Smėlio urvai. Tikrai nuostabi kelionė ir kolektyvui, ir pavieniams asmenims. Kuo mes galime pasidžiaugti? Tikrai geras. Ai, tarp nepaminėjau Šalčininkų kraštą, kaip čia sakė profesorius Bumblauskas. Tai tikrai geras kraštas, į kurį mes pavieniai nelabai norime nukeliauti, o kolektyvai tikrai su malonumu lanko ir Lavandų uostą, ir Ješiūnų dvarą, ir tą įžymę Turgelių bažnyčią. Tikrai, tikrai pelėdų ūkis. Vat, net ir kokia, toks yra pelėdų ūkis, net ir toks yra pas mūsų. Yra pelėdų ūkis, tikrai net lietuvaičiai nelabai visi girdėję, bet tikrai mes atradome tą pelėdų ūkį ir tik kolektyvams ir vaikams edukacijos, nu, sužinoti, kaip tai maži paukšteliai gyvena. Nuostabu. Tai aš išgirdau, kad tai gali būti ir užsienio, artimas užsienis, ar ne tokios, jeigu trumpos kelionės, ir Lietuvoje taip pat, taip. Ir dar su edukacijom. Taip. Mūsų kelionės tuo ir pasižymė, ne, kad stengiamės klientus nuvežti į tokias vietas, kurios yra labiau prieinamos grupiniam lankymui. Tai yra pavieniai žmonės ne visada gali užsukti aplankyti. Kitas dalykas, į savo keliones įpinam, kad būtų edukacija, dažnai stengiamės įpinti ir degustaciją, kad būtų ar ne toksai, ne tik vat sausas toksai pažinimas, bet ir su kažkokiu tokiu vat rezina, ar ne tokia menka. Kitas dalykas, labai svarbu, man atrodo, kad visas mūsų keliones lydi gidas. Profesionalus, kuris būna atidirbęs maršrutą, kuris jį labai gerai žino, išmano. Dažnai mūsų gidai dar išbandydami maršrutą nuvažiuoja patys. Pirma nuvažiuoja Nijolė, patikrina taškus, praeina, pasiderina. Jau, tikras lakmuso popierėlis, ar ne? Tada dar važiuoja, žinot, gidas, kuris tikrai pasiruošia.
ta, į tą pačią Trakų pilį mes pažvelgsime visai, visai kitaip, jeigu išgirsime gido pasakojimą, to gido, kuris myli savo darbą. Mhm. O šiaip jau taip, žinot, mūsų reikalas atsirinkti pačius geriausius gidus, su jais ir dirbame. Ir jeigu mums tinka, tęsiam bendradarbiavimą ir mes tada galime pilnai už jį, tiesiog atsakyti už jo darbą. Mhm. Nijolė jau tenais nugludina maršrutą ir darbą su gidu, kad gidas atitiktų ir kliento poreikius, nes ir klientų poreikiai būna skirtingi, tikrai padaro, ką gali geriausio. Nijolė, ar teko jums pačiai kada keliauti ir susidurti su gidu, apie kurį pagalvojot, ne, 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 šis žmogus tikrai negali šio darbo dirbti, kad pamatėte negerą, bet blogesnį pavyzdį. Tikrai teko ir, nu, išbandant gidus, kai pradedam sudėlio maršrutą ryškisi, pravažiuoju aš tom, patikrinu, ar tikrai, ar mes ten pamatysim, ar tą valandą būsim viskas. Ir teko būti su gidu, tikrai atrodo, rekomendacijos buvo labai gražios, bet faktas lieka faktu. Gido dirbantį ar gido ar kelionių vadovų turi turėti savyje tiek, kaip čia pasakyčiau, gal gerumo, kad padalinti reikia ir turistui, ir užsakovui, ir tam pačiam ir gidui, nu, įvairių atvejų. Tiesiog stengiamės, jeigu tu žmogus neglobosi, jis tikrai nebus toksai, kokį jis tai norėjo pamatyti kelionę. Tai yra pirmiausia, tai ir gido, ir ar kelionių vadovo globa, atsidavimas tam keliaujančiam. Standartai aukšti pas jūs, taip suprantu, ar ne jau? Manau. Dar man teko. Už tai mes ir gaunam, aš prašau jūs, už tai mes ir gaunam kartais gerų atsiliepimų, kad paglobojo, kad vat, nu, tiesiog ir už ateinantis susakovas visą laiką nori aukščiausio lygio kelionės, aukščiausio lygio aptarnamo kultūros supratimo. Mm-hmm. Na, tuomet apie keliones mes ir dar pakalbėkime. Apie keliones, kurias galima pasiūlyti grupėms. Kokios tai galėtų būti grupės? Kokios galbūt tikslinės žmonių auditorijos? Kas yra tas klientas, kuris na, va, galėtų mėgautis tomis kelionėmis? Nu, žinot, pas mus kreipiasi įvairaus pobūdžio šitos kolektyvai, užsakovai, gal taip galima pasakyti. Kartais tai būna bendruomenės, kaimo. Bendruomenės net. Taip, ne? Taip, prašo projektus ir įgyvendina kartu su tuo projektu. Sakysim, kiekvienas projektas turi temą ir mes jam galime pritaikyti kažkas tas pačias edukacijas arba degustacijas. Kartais jie važiuoja pažiūrėti, kaip gyvena arba įsiveiklina kitos bendruomenės, ar ne, tenais. Kreipiasi organizacijos nedidelės, sakysim, tenais neįgaliųjų, silpnaregių, pagyvenusių žmonių, jaunių. Krikščioniškos, taip, nijolėjau atidirbti. Krikščioniškos, ir tokios net ir piligriminės savotiškos gali būti. Taip, turėjom ir tokių kelionių, jau tiesiog turim tam tikrus maršrutus, kuriuos galim pritaikyti ir jų poreikiams. Kitas dalykas kreipiasi įmonės. Nu, įmonių, tai žinot, spektras yra visiškai skirtingas, įvairus ir jo taip kažkaip bendrai apibūdinti net nelabai ir pavyktų. Kitas dalykas, dar trečias, toksai gal būtų tarpsnis toks, kreipiasi žmonės norintys atšvesti gimtadienį arba jubiliejų paminėti kitaip trupučiuką. Ne už stalo, nes nors už stalo to pasėdėjimo prie degustacijos būna, bet žinot, kelionėje visai kita emocija, visai kita atmosfera ir visai kitos patirtys. Aha, tai ir gimtadienį. Tuomet man labai įdomu, jeigu nuo bendruomenių iki įmonių, iki tokių savotiškų piligriminių kažkokių išvykų, ar ne, gimtadienių, tai kiek žmonių gali būti grupė? Ar labai didelės tos grupės, ar gali ir, sakykime, mažesnis kolektyvas pasiorganizuoti? Grupės gali būti, turėjom pačią mažiausią grupę, kada išvežėm 5 turistus. Mhm. Jie norėjo individualios kelionės. Individualios kelionės su viskuo į 5 turistai. Galime taip, 19, 14 iki 74. Tai vat tiesiog ateina užsakovas atėjęs pas mus, kai pradedame kalbėti, kiek tai būtų, derinam, ką mes galime pasiūlyti, kaip sudėlioti tą kelionę, kokia ta kelionė, kad kiekvieno atitiktų lūkesčius,
edukacija, degustacija, pasibuvimas gamtoje, objektų lankymas, kad nepavargtų. Nes jeigu daug objektų, tai jisai galės sakys, aš jau tiek pavargau, kad tau nebenorėsiu. O gimtadienio, jeigu jisai nori gimtadienio, jeigu jisai, nu, tiesiog galima pasakot, vat gimtadienio noriu, bažnytėlė, edukacija, tortas kažkur labai aukštai ant piliakalnio, nu ir grįžtant dar kažkokią varlę pamatyti. Vat, nu tiesiog mūsų užsakovų norų, išsakymų, poreikių mes visą laiką stengiamės įgyvendinti. Tai jeigu su pačiu į keiščiausiu, nu, sakykime, kaip jūs sakot, varlę dar noriu pamatyti per gimtadienį, o gal čia mano koks sėkmės simbolis, tai jūs taip. Vis tiek stengsitės įgyvendinti net taip. Ir tą varlę pamatyti, ar ne? Kažką? Taip, tam yra dvarai, tam yra sodybos, kurios tikrai įnoringiausia gali išpildyti norą. Netgi, kaip pasakyčiau, taip, Tiltiškių malūne galime paragauti sraigių. Lietuvoje, nereikia nei Prancūziją važiuoti, užtenka ir čia. Aš papildys Nijolės iš tą atsakymą tuo, kad, žinot, turėjom tikrai vairių labai skirtingų kolektyvų. Ne pirmus metus organizuojame jau kelionės autobusais ir tikrai, vat, penki tie žmonės išvažiavę individualią kelionę buvo labai patenkinti. O va šį savaitgalį, kaip Nijolė, va, taip neužakcentavo mano nuomonę pakankamai, vyko milžiniškas pusantro aukšto autobusas, važiavo jie į tik jiems sudėliotą kelionę, kurioje buvo ir dviračių žygis, ir edukacijos, ir degustacijos, su nakvynė ir pasiplaukiojimas. Ir tai važiavo virš 60 žmonių. Už kelių savaitgalių važiuojau į Lenkiją. Tas pats kolektyvas? Ne. Kitas kolektyvas, bet 70 žmonių. Tai, žinot, apimtys pas mus gali būti įvairios. Nuo mažo labai pritaikymo iki, nu, gana didelio. Vis dėlto išvežti ir suorganizuoti kelionę tokiam dideliam 70 žmonių kolektyvui. Ir reikia turėti raumenis. Iš tiesų, reikia raumenų žinių. Nijolė, kiek reikėjo raumenų išmankštinti, kol tu viską atrado, kur galima, ar ne? Žinoma, žinoma. Tai gali būti kelionės ir dienos, ir kelių dienų, taip suprantu, jeigu ir su nakvynė, ar ne, kokios trukmės galimos kelionės? Dažniausiai klientai renkasi vienos dienos arba dviejų dienų su viena nakvynė kelionės. Mhm. Manau, kad galime ir ilgesnės organizuoti, ar ne? Turime ir partnerių įvairiose ir šalyse. Suorganizuoti galime tikrai didesnės, bet pagrindas tai yra tokios vienos arba dviejų dienų. Mhm. Kai žmogus gali tiesiog savaitgalį leisti savo mintis išvedinti vėjų ir kelionį. Žinoma, žinoma, žinoma. Šį savaitgalį, kur turėjom kelionę, jie penktadienį tiesiog taip susiplanavo jau iš anksto, kad penktadienį visas kolektyvas išrieda, šeštadienį grįžta vakare, o sekmadienį pailsi ir pirmadienį vėl į darbus. Iš tiesų, manau, galvoju taip, kad tai yra labai geras kolektyvo sustiprinimo momentas. Nežinau, pasidalinkite jūs patirtimi. Ar verta, ir jeigu taip, kodėl, ar tai yra vertingos tokios būtent išvykos kolektyvo, nes atrodo, na ką, dirbi darbe, uždarai darbo duris, išeini ir palieki, kas tam darbe lieka, ir tada jau darai, ką pats nori, bet čia išvyka su kolektyvu, su bendruomenė, su kolegomis darbo, gal mokyklos, gal klasės irgi vežate, net nežinau, bet tas bendras išvykimas. Tai žinokit, bendras išvykimas, vežam ir mokyklas, ir klasės, ir bendruomenės, ir draugai, ir organizuojasi viskas. Mm-hmm. Keliaujant, sustiprėja ryšiai. Tas pats požiūris yra, gali būti jisai iš vakaro buvo vienas, jisai parkeliavo, jisai gali atsiradęs prie kavo ryte atėjęs į darbą, kolega, gal kavos kartu išgersime. Tai yra vidinis kitoks bendravimo, susibičiuliavimo ir poreikiai, ir kaip čia sakau, gal geresnis ir darbas tampa. Mm-hmm. Tai iš tiesų sustiprina kolektyvą, taip. Ar ne? Bet kuriuo atveju taip, jūs turite visai kitokių patirčių kartu. Ir dažniausiai tos patirtys būna tik tai geros.
visko būna kelionėse, ar ne? Vat, turėjau šitam vat, praeito savaitgalio dviračių žygį, turėjom ir tokią menką nelaimę, žmogus nukrito nuo dviračio ir susižalojo. Tai Nijolė labai greitai operatyviai reagavo, kvietė greitai ar ne, prižiūrėjo, kad tas transportavimas būtų. Visokių būna patirčių kelionėse, ar ne? Bet dažniausiai jos yra geros, teigiamos ir įneša visai kitą bendravimą, visai kitą lygmenį nuneša. Net ir su draugais mes pabuvę kartu, ar ne, praleidę, vis tiek sustiprėja mūsų ryšys. Tai kolektyvė tuo labiau. O su kolegomis mes iš tiesų tai praleidžiam daugiausiai laiko, nes praleidžiam tas 8 darbo Taip. Valandas. Ir su jais ryšys turi būti vis dėlto geras. Tiesa, kai yra tas posakis, kad tikrą draugą kelionėje pažinsi, gal tiesiog gal kolega net negaliu sakyti kelionėje pažinsi. Puikus, taip, iš tiesų tai taip. Tai tie... Iš tiesas tiesiog vat, nu, ranka paduota ar kas nors, tai daug sudaro vidinės šilumos. To, po to po kelionės ir pradedant bet kokį tą susitikimą, o ypač jeigu gimtadienį, aš sakau, jis kaip tas, žinau, tas gal nelabai kosto gražus, bet susimontuoja tą visą giminę. Mm-hmm. Ar reikia storą piniginę turėti, sakykit, kad galima būtų išvykti savaitgaliui ir vienai dienai kelionę, bent orientuotis, kiek tai galėtų kainuoti, nes turbūt dabar jau rudenį tos ilgos, tolimos kelionės ne visiems yra ir prieinamos, ypatingai kas vaikus augina, kas moksleiviai, studentai, darželinukai ir taip toliau, tai tikrai turbūt daugiau orientuojasi žmonės į tas trumpas išvykas. Ar jos yra brangios? Turim tokias, žinot, kadangi turim savaitgalinės, kur išvažiuoja kiekvieną savaitgalį mūsų pagal mūsų sudėliotus maršrutus pavieniai žmonės, tai jų kainos yra fiksuotos. Visi gali pasižiūrėti mūsų tinklalapyje www.senikeskelionės.lt. Turime ir Facebook'o arba Instagram'o paskyras, kur gali pasižiūrėti ir įsigyti tas keliones, pasiskaityti jų aprašymą, įsigilinti į tai. Kitas dalykas, tos vat užsakomosios kolektyvams, tai individualiai taikoma kaina. Priklauso nuo to, ko nori, ar ne, kiek toli nori važiuoti, ką nori pamatyti, kiek iš mūsų paslaugų užsisako ir vat Nijolė derina su kiekvienu užsakovu, tenais tikrai įdeda daug širdies ir laiko labai ir negaili savęs ten kiek galėdama, tiek iščiustina, kad tik užsakovas būtų patenkintas. Manau, kad viskas šiais laikais kainuoja. Nemokamų dalykų nebūna. Bet stengiamės, kad kaina maksimaliai atitiktų kokybę. Bet tai yra, sakykime, rėžiuose 1000 eurų, 100 eurų žmogus, sakykime, ar ne, vienos dienos kelionė. Ne, jūs tai. Jau, tikrai, jau nešypsosi tiek darbo įdeda, kaip gali būti. Ne, kiekvienas atėjęs užsakovas, jeigu tai, nu, mūsų tinklalapį pamato, kur yra fiksuotos kainos, taip. Kur nustatytas ir jeigu grupiniai. O jeigu atvyksta, ryškisi, mes pirmiausia klausim, koks tai galėtų būti, kiek gali žmogus skirti, kolektyvas, jeigu jisai, nu, būna šiais laikais skatinamo priemonės įvairios, tai mes klausim, ką norėtumėt pamatyti, kokis būtų lūkesčiai, kiek būtų ir kokia tai būtų jūsų, aš nudedu sąmatą ir tada derinam su užsakovu, ar jam tinka, ar kažką sumažinti, ar kažką tai tiesiog prašyti kažkokias paslaugų tiekėjo. Gal jūs mažą nuolaidėlę. Mes taip norime išvežti, o tas kolektyvas kažkaip tai, nu, pinigėlio nebeturit. Vat ir stengiamės, kad visiems būtų gerai. Ir jiems, ir mes suteikėme džiaugsmą, ir jie grįžta patenkinti, atsidėkodami rašo mums atsiliepimus. Tai žodžiu, viskas yra derinimas, momentas, bendravimas, svarbu bendrauti ir išsiaiškinti. Bet žinot, ar man kokia mintis atėjo, taigi ruduo atkeliavo pas mus, bet rudenį tikrai daug įmonių, įstaigų, kolektyvų jau pradeda planuoti kalėdas. Dar gal labai anksti kalbėti apie kalėdas, nežinau, gal dar, bet man tai visuomet kažkaip jau ruduo ateina ir jau pradedi laukti kalėdų. Per kalėdas irgi būna tokių dalykų. Tokių išvykų. Šiaip tai taip, iš tiesų kalėdos, tas kalėdinis laikotarpis pas mus irgi vis dar yra darbymetis. Labai raginame
užsisakyti kuo anksčiau tokias keliones, ar ne, vietoj salės rezervavimo kavinėje. Rekomenduojame užsisakyti kelionę, o joms irgi reikia laiko ir suplanuoti, ir sudėlioti. Ir tiesiog, žinot, pagal mūsų pasiūlytus maršrutus, tos kalėdos gali visai kitaip atrodyti, jau suspindėti visai kitoje šviesoje. Manau, kad tikrai už panašią kainą jūs gausite ne tik tenais, sakysim, tenais kaštą patiekalą, bet dar ir kelionę, ar ne? Tai pats laikas pradėti galvoti. Dėl to, kad tų savaitgalių kalėdų laikotarpį yra labai mažai. Ir įmonė dažniausiai gali tilpti tik į tą vieną savaitgalį. Tai sudėlioti ir kitų, nu, ta prasme, jau tikrai laikas. Mes jau pradedam kalbėti gal nuo rugpjūčio pradžios apie kalėdinės keliones, kad ir kaip tai keistai skambėtų. Tie, kas keliauja lėktuvais, jau tikriausiai nuo birželio užsisako kalėdinės keliones. Tai čia irgi nereikėtų atidėlioti toliau, dėl to, kad paskui tiesiog nelieka vietų, kur užsakyti tas ekskursijas, maitinimus, edukacijas, degustacijas. Tiesiog visa Lietuva supuola į tą vieną arba du savaitgalius. O dar būna, žinot, reikia susiderinti, kad ir įmonės darbuotojam, ten nebūtų vaikų darželių kalėdos, nebūtų dar kažkokios tenais organizacijų kalėdos. Tikrai reikia dabar jau pradėti planuoti. Tai jau, gerbiama Nijolė, jau rankovės pasiraitojus. Jau tiesioginė to žodžio prasme. Aš taip pajokavau, bet iš tikrųjų jau leisti. Pats darbymetis, nes dabar, aišku, dabar tai mokinių atmot, vat, tas laikotarpis, kada moksleiviam atostogos, kada visi nori toliau keliauti ir vat, derinam ir vieną mokyklą, ir kitą mokyklą, ir trečią mokyklą, ir sudėlioti. Gaunasi taip, kad sukrenta visi arba tą šeštadienį, sekmadienį, penktadienį, šeštadienį, sekmadienį, arba vat, kitas savaitgalis laisvas. Tai žinot, kai iš anksto žinai, gali padėlioti, pasiderinti ir užsakovais visais, nu, tam yra laikas ir aš tai visus raginu taip, kas pirmi, tas greitesni. Taip, tai tuomet, kad būtų pirmesnių ir greitesnių, aš prašysiu jūs dar kartą priminti, kur jūs galima rasti, kaip su jumis galima būtų sukontaktuoti, kad na tikrai galima būtų spėti į tą traukinį ir rudeninį, ir jau šventinį. Aš tikiuosi, apie šventinį mes dar turėsim galimybę pakalbėti kažkada gal ateityje, nes dabar jau visai laikas mūsų eterio baigėsi, bet dabar dar tikrai turim daug gražaus laiko rudeniui. Tai... Mums užklausą dėl kelionių visada galima pateikti mūsų tinklą, toj svetainėje, ne, tinklavietyje, tai būtų www.vienik, nu tas www labai sveidingai skamba štai. Sunkieta lietuvių kalba. Jei klaužyk priežuvį. Tai va, tai vienikiskelionės.lt, galima siūsti užklausas mums per Facebook platformą ir per Instagramą, nes abi dvi labai aktyviai naudojame. Taip pat yra mūsų telefono numeris, kurį labai kviečiu pasižymėti. Taip, dabar įsitraukime savo išmaniuosius telefonus, dar kokią sekundėlę vieną kitą, kad galima būtų įsirašyti Janikės kelionės ir galim sakyti telefono numerį. Tai būtų +370 671 99855. Dar kartą pakartosiu. Taip. Tiem, kurie nespėjo arba nori pasitikrinti, tai būtų +370 671 99855. Tai, nu, ir dar turime elektroninį paštą, kurio irgi šiaip labai aktyviai klientai siunčia mums užklausas. Tai būtų info@janikieskelionės.lt, be lietuviškų simbolių. Tai drąsiai rašykite, ką norite ir atvirai kalbėkime, kiek žmonių važiuoja, nes kuo ilgiau užtrunka brutuliodami jūsų užklausą, jūsų poreikius, lūkesčius, tuo nusitęsia tas planavimas, tai drąsiai rašykite, koks yra jūsų biudžetas, ką norėtumėte pamatyti, kiek žmonių važiuoja, kokios amžiaus grupės, dėl to, kad kaina ir degustacijose, ir edukacijose vaikam ir suaugusiem gali skirtis. Nes turim kelionių pasiūlyti, kur galima vykti ir su vaikais, ne tik tai vien suaugę. Tai kai surašote, kuo aiškiau mums užklausą,
tuo greičiau mes pradedame dirbti ir dėlioti jums viską, kad viskas būtų tiesiog kuo greičiau aišku. Na va, tai aš linkėsiu jums tikrai darbingo rudens, bet tokio, kad atrastumėte laiko ir pailsėti, ne tik kitiems džiaugsmą dalinti, bet ir pačioms tektų tokio malonumo. Ir šiandien labai labai dėkoju, kad apsilankėte radio studijoje, buvo labai įdomu. Aš dar klausytojus kviesiu mūsų interneto svetainėje atrasti ir buvusią laidą, kurioje taip pat viešėjo Janikės kelionės. Na ir Veronika ir jūsų kolegė buvo dar kita Asta, taip Asta. Alytiškė turi. Dzūkė, nelytiškis dzūkė. Todėl ir atvažiuojam į Alytų, dėl to, kad man atrodo, kad nu, mes jau beveik viena koja čia. Tarkit, kad kitą valandą radio eteryje bus pokalbis irgi su žmonėmis iš Sūduvos krašto, nes Marijampolėje vyksta nustabus muzikos festivalis, kultūros festivalis, tai kažkaip labai mes arti vieni kitų ir tikrai daug gražių dalykų vieni kitiems galime dovanoti, pasiūlyti ir mainytis visu tuo smagiu, gražiu dalykų. Ačiū, kad apsilankėte iki malonaus. Ačiū tau už pokalbį. Iki. Iki. Jums, mėly klausytojai, priminsiu, mes kalbėjome su Janikės kelionių direktorė Veronika Senkutė ir kelionių vadybininkė Nijolė Matulevičienė. Laida Darau verslą. Kviečiame verslininkus bendradarbiauti. Reklamuokitės radio stoties FM99 socialinių